Sveiki atvykę į Viko Grožio studiją Jaunystė. Šiandieną mūsų antroji laida, antrasis filmavimas ir tie patys šaunus gražus veidai, kurie yra pasiruošę dar labiau pasikeisti. Tai ką, judam? Gegužės 15 dieną Vilniaus kolegijos grožio studijoje Jaunystė nuo pat ryto plušėjo profesionali kirpėja Raimonda Štitilytė ir šukuosenų stilistė Emilija Vasiliauskaitė. Abi panelės yra Vilniaus kolegijos studentės. Raimonda šiuo metu mokosi dizaino ir technologijų, o Emilija sveikatos priežiūros fakultete. Pasak merginų, baigus šias studijas netrūksta darbo pasiūlymų. Jau dabar merginos uždarbiauja ir nesiskundžia darbo stygiumi. Kaip jautiesi po pirmojo filmavimo? Labai patiko. Tikrai? Labai. Šaunu tuomet. Ar esi pasiruošusi dar labiau pasikeisti? Žinoma, labai patiko keistis. Kiek metrų kirpsim? Ne, metrų nereikia gal. Kristinai Bitins buvo pakirpti plaukų galiukai ir suformuota šukuosena, kurios esmė supintos iš šonų kasos sueinančios į kuodą šone. Ar esi patenkinta šukuosena? Labai, labai patinka man. Projekto dalyvė Vaiva Urbanavičiūtė buvo maloniai nustebinta šukuosenų stilistės Emilijos Vasiliauskaitės išradingumu. Merginos plaukų sruogos žaismingai besitrakstančiai buvo suimtos į vieną kuokštą galvos pakaušyje. Labai jaučiuosi labai gerai šukuosenų, labai gražiu. Manau, kad ne kiekvieną dieną taip atrodyti galima. Bet šiaip tai labai gražu. Šį kartą didžiausiams pokyčiams pasiryžo Antanina Kontratenko, Eimantas Stasevičius ir Tomas Juodgalis. Antaninai buvo pakeista plaukų spalva, kurios moteris jau ilgą laiko tarpą nekeitė. Viskas super. Kirpėja Raimonda Štitilytė entuziastingai nurėžė Eimantui viešlesias garbanas. Turbūt, oi ne. turbūt patenkintas. Nu, priprasiu per porą dienų ir gal tada gerai bus. O Tomas džiaugiasi įmantriai išskutinėtais plaukais ties galvos šonais. Abi panelės dirbo labai profesionaliai ir mūsų projekto dalyviai negailėjo joms malonių komplimentų.